Matote, net pirštelio nepajudinusi jūs uždirbote 300% pelno. Šitas reikalas jau nėra toks beviltiškas, kaip anadien jūs teikėtės man sakyti. Ir tik dėl to aš atvykstu siūlyti jums taikos. Tai kad tarp mūsų bus sudėtinga. Gerai, tebūnė paliaubo, 24 valandų paliaubos. Ir kamgi? Savo grasinimus galite vykdyti jau pat. Aš pati pasakiau karalienė ir visam vardui, kad Abigailė yra mano giminaitė. Matote? Jūs labai maloni, tačiau aš nežinau, ar jinai sutiks su tokiu pasiūlymu. Labai lengvai atpažįstamas. Jūs tikriausiai suprantate, kad šitai sukeltų labai didžiulį triukšmą. Man. Ir aš tikriausiai... Viskas bus kuo puikiausiai, vadinasi, viskas bus gerai. Nes mažumas išvyko vakar ir šiandien turi būti jau O, sąjunga! O, paralysiu! Mašinai! Ko grįžot? Bet aš dar išvykęs nebuvau. Juk mes susitarėm, kad jūs išvykstat su visam. Tai kad aš iš Londono išvykęs nebuvau, kai išgirdau man jojantį karininką. Jis jojant geresnio žirgo, mes būtume greitai susilyginę ir akimirką man kilo mintis. Gintis. Bet aš negalėjau vieno, kai jau prieš tai vieną. Jūs suprantat, tai aš sustojau ir sakau, karingas! Sakymai, jis man padėjo iškelti turiu eiti paskambinti. Tai kaip? Atrodo. Mašinai! Pirmin! Eik, net ten. Atgal. Jokios abejonės susijęs su jūsų laipsniu? Ne, ponė. Su paaukštinimu? Ne, ponė, aš apie tai net negalvoju. Ir apie kągi jūs galvojat? Matot, ponė, man regis... Gal jūs pasikliaukite mūsų karališkąją globą? Prašau, prašau. Taigi, aš pats to nežinodamas jau turiu paslaptingą globėją. O! Jūs tai stebina? Ne, tai manęs nestebina. Ir matot, man tas globėjas savo pikčių užginė... Užginė? Vesti. Vesti? Jūs teisus, tai bent nuotykis ir vienas įdomesnių. Nagi, tęskite, prašau. Aš su tavim galėsiu pasikalbėti vėliau. Ne, dabar pat. Supratau, jums taip atsidaręs draugas, primikniai prašau vesti į jūsų. Na taip, žinau. Aš nė sekundės negaliu skirti rimtiems reikalams. Na, kas tas žmogus, ko vėl už manęs reikia? Klausimas, dėl kurio jis ateina, yra rimtas ir jam labai svarbu. Aš tau jau sakiau, aš nenoriu nieko daugiau girdėti apie valstybės reikalus, be to.